Aš esu Kornelija Rapolaitė ir dirbu konsultantę. Dirbu jau StrongPoint'e 6 metus. Pozicija, nuo kurios aš pradėjau, yra helpdeskas, dar kitaip įmonėje vadinamas talentų kalvė, nes iš tikrųjų nemažai žmonių ten pradeda savo karjerą StrongPoint'e ir toliau kyla karjeros laiptais ar keičia profilį. Ir nesvarbu, kad tu esi... Kad pradėjai nuo, kaip čia, žemiausios grandies, bet visą laiką gali pakilti tikrai į aukštesnės pareigas. Šiuo metu aš esu konsultantė ir jeigu paprastai papasakojus, kuo aš užsiimu, tai mano tikslas yra pagal kliento turimą poreikį, pagal jo užklausą, suprasti, ko jisai iš tikrųjų nori, kokią problemą jam reikia išspręsti ir tuomet sugalvoti, kaip tai įmanoma būtų įvykdyti sistemoje. Dirbant komandoje yra labai svarbu atkreipti dėmesį į tai, kad ne tu vienas esi atsakingas už kažkokį tai konkretų darbą, bet yra atsakinga visa komanda. Tai yra visos komandos interesas tiek, kad tau padėtų, tiek, kad tu padėtum kitiems. StrongPoint iš tikrųjų labai skatina eksperimentuoti, kažką atrasti naujo ir tikrai nebaisu suklysti einant šituo pažinimo keliu. Didžiausias atradimas StrongPoint'e tai buvo pati darbo atmosfera ir aplinka. Tikrai labai liberaliai žiūri į visas pareigybės ir į visus reikalavimus. Iš tikrųjų labai džiugu, kad įmonė suteikia galimybę augti ir tobulėti.